Mama, ką man veikti? Kiek kartų girdėjau šitą klausimą? Ir tada viduje jau sukasi mintys, o ką duoti filmuką, planšetę, leisti greitai namus? O gal geriau duoti pavedžioti labirintus? Gal galima geriau lavinti regimąjį suvokimą, pažinti rašytinės raides, mokyti skaityti? O nežinau, lavinti vaiką, kaip jį sudominti užduočių knygelėmis, to jums parodysiu. Aš esu Viktorija Bartkevičienė, esu vaikų logopedė ir labai dažnai man tenka tuos vaikus užimti. Ir atrodytų, užduočių knygelės nėra pati maloniausia veikla, bet viskas priklauso nuo to, kaip mes pateikiame tas užduotis. Ar siūlome, nu dabar eisim daryti užduotėlių. Ar sakom, žinai ką, turiu vieną labai fainą labirintą, noriu pažiūrėti. Ir tada susirandam labirintą Rekso knygelėje ir žiūrim, ypač jeigu tai yra berniukai, a, kuris šitą labirintą įveiks pirmasis, žalias, raudonas ar mėlynas. Ir vedžiojam, mums reikia spalvos. Aha, turi mėlyną knygutę, mums reikės kokio pieštuko? Violetinio, raudono, mėlyno ar žalio. Ima mėlyną ir tada žiūrim, kur važiuoja mėlyna mašina. Mėlyna mašina laimėjo lenktynes, puiku. Jeigu nėra nuotaikos vedžioti labirintų, tai Reksiuko knygelėje užduočių yra daugiau visokių variantų, lavinančių ne tik savarankiškumą, loginį mąstymą, spalvų pažinimą, bet net ir smulkę motoriką. Pavyzdžiui, man labai patiko užduotis, suręsti Reksui būdą. Aha, tai štai, kadangi kiekviena užduotis turi net ir parašymą apačioje, ką mes lavinam ir kokiu tikslu yra kiekviena užduotis, tai pavyzdžiui, čia mokomės dirbti pagal instrukciją. Jeigu vaikas skaito, jis gali pat skaityti, dirba savarankiškai. Oho, ir turime minutėlę laisvo laiko sau. Tada ateiname tik patikrinti arba pasidžiaugti, kaip vaikas šauniai pats padarė užduotį, koks tu šaunuolis. Išsikirpti dirba smulki motorika. Aha, jau klijuojam, vėlgi dirba smulki motorika, mes mokomės iš eilės, ar čia viską tai padarėm. Valio, koks tu esi šaunuolis. Visokie vedžiojimai. Aha. Surasti, kas prie ko tinka. Užduotėlės idealiai pritaikytos vaikam nuo 5 metų ir prieš mokyklinio amžiaus vaikai turėtų tiesiog įsimylėti šitas užduotėlės, ypač jeigu jiems patinka personažas Reksas. Labai tobula, tiesiog knygelė kupina visokiausių užduočių pagal nuotaiką, pagal, nežinau, pagal poreikį ir netgi pagal tai kartais, ko norisi arba nelabai norisi daryti, bet pateikta yra super įdomiai. Jeigu netaip patinka Reksas, kitas variantas knygelės yra pažiūrėk ir pasakyk, ką matai gamtoje. Kaip ir sakiau, užduočių knygelės nėra tas dalykas, kuris ir, o, taip noriu daryti, retas vaikas, kuris taip užsiveda ir nori iš karto daryti užduotėles. Viskas priklauso nuo to, kaip mes pateikiame. Pirmiausia, aišku, galime ieškoti paslėptų daiktų. Aha, ar matai, kas slepiasi aukštoje žolėje, pavyzdžiui, ar ne? O, slepiasi pilkas kiškis. Vienas iš variantų, ką mes darome, tai regimai suvokimą laviname. Antra užduotis, ką darome, laviname galūnių derinimą, gramatinį suvokimą, pilkas kiškis, spalvotas paukštis, raudona aguona. Koks čia paukštis? Gali perskaityti ir surandam. Oho, čia fazanas. Tai taip, mes laviname ne tik gramatinius vaiko įgūdžius, bet laviname jo pasaulio pažinimą, plečiame žodyną. Visos šios kompetencijos yra labai reikalingos mokantis vaikui skaityti ir rašyti. Kuo platesnis vaiko suvokimas, kuo geresnis regimojo suvokimo išlavėjimas, tuo lengviau jam yra suvokti raideles, visus vingius ir lengviau suprasti tekstą, kuris yra parašytas, nes jo žodynas yra pakankamai išlavėjęs. Dar vienas dalykas, kaip galime pritaikyti šitas knygutes atminties lavinimui,
yra pirmiausia perskaityti, ką matai, debesėlis, rugiagėlė, ramunė, fazanas. Surandome šitos daiktus, tada uždengiam. Aha, ar atsimeni, kas čia buvo? Ar buvo debesėlis? Taip, ir bandom išvardinti debesėlis, rugiagėlė, fazanas. Kas ten dar buvo? Aha, visus išvardinau, debesėlis, rugiagėlė, ramunė, fazanas. Laviname vaiko atmintį. Atminties lavinimas taip pat yra stipriai susijęs su skaitimo ir rašymo gebėjimais. O skaitimo ir rašymo gebėjimams puikiai pravers Sigutės Ach knyga Labas aš abėcėlė. Tai yra kiekvienos raidelės laiškas vaikui. Vadinasi, vaikas gali perskaityti laiškelį. Aha, A raidė labas, aš esu raidelė A. Laviname skaitimo gebėjimus, dirbame kartu ir mokomės rašytinių raidžių rašymo. Kadangi raidelės rašytinės, tai jau aš sakyčiau, kad labiau tinka pradinukams, pirmos klasės mokiniams, puikiai pritaikyta, ne tik apvedžioti, bet ir tilpti į liniją. Aha, tilpti į langelius, tilpti į eilutes, išsikirpti raidę, galima dėlioti raidelės, galima apvedžioti, spausdinti ne raidę ir sugalvojus ieškoti tos raidės, kuri tau patinka. Kokia tavo vardo raidė? Viktorija. V. Kurgi yra tavo vardo raidė? Viskas priklauso nuo to, kaip kūrybiškai pažvelgsime į mokymosi procesą. Būkime kartu su vaikais, dalyvaukime mokymo procese ir kūrybiškai pažiūrėkime į visus užduočių atlikimus. Taip ne tik lavinsime vaiką, bet ir sukursime puikų kartu turimą ryšį.